Labas vakaras, lietuviškai subalansuota rudens savaitė, kai šalies vadovas Nausėda vietoj pirmojo faktinio šalies vadovo Landsbergio gimtadienio turėjo įsipareigojimų stebėti Žalgirio rungtynes Eurolygoje. Nausėda kaip Tibeto Dalai Lama, Landsbergis su jubiliejumi pasveikino raštu. Vytautas Landsbergis pasiekė tokį amžių ir tokį sveikintojų skaičių, kai tikrai gali ir neįsižeisti iškeistas į sporto varžybas. Be to pats yra pažymėjęs, koks svarbus kiekvienam žmogui yra turininkas. Turėti tokio nerūpestingo laiko, tai nėra blogai. Neturi būti kiekvieną minutę susirūpinęs, žinai, susikrintęs dėl ko nors, bet neturi būti pliuškis, kuriam niekas nesvarbu. Tai štai tas laisvas laikas neturi būti tuščias laikas. Bet, kaip yra cituojami kai kurie klasikai, kai dabartinis šalies vadovas randa priežasčių praleisti jubiliejų to, kuris laikomas pirmuoju Lietuvos vadovu, minčių kyla įvairių. Ir atsakyčiau gal garsaus politiko posakiu, kas gali paneigti. Dar vienas šios savaitės sutapimas yra tas, kad Ignas Vėgėlė, išgarsėjęs per COVID pandemiją, kovodamas prieš priemonės, kurios ribojo COVID plitimą, oficialiai įžengė į prezidentinių kandidatų reitingus. Įžengė kaip tik tą savaitę, kai Konstitucinis teismas paskelbė. Buvo teisėti ribojimai, skiepytis ir tikrintis vengiančių žmonių veikloms, nes saugojo sirgti nenorinčių žmonės. Bet į ringą su Gitanu Nausėda Vėgėlė žengė, su kuo ir sveikina Karbauskio vyriausybės ministras po gatvės Lietumi, o dabar šešėlyje Giedrius Surplys. Su pagyrimu šią savaitę baigė ir buvęs advokatų tarybos pirmininkas Ignas Vėgėlė. Taip, iki rinkimų dar liko beveik 2 metai. Ir taip, Ignas su dabartiniu prezidentu, ko gero, kovotų dėl to paties elektorato, bet tai tikrai yra įspūdingas šuolis. Bus įdomu pamatyti, ar Vėgėlė paims apklausų jauką ir kaip kitaip jis save pozicionuotų nuo Gitano Nausėdos. Daugiau girkime vieni kitus ir ne tik Facebook'e. Ir dar vienas sutapimas, jau pasauliniu mastu. Paaiškėjo, kad ilgiausiai istorijoje valdžiusi Anglijos karalienė paskutiniu savo valstybiniu sprendimu buvo paskyrusi trumpiausiai valdysiančią anglų premjerę. O bus jokinga, kai atgal į Downing Street'ą kitą savaitę sugrįš Borisas Johnsonas. Putinas turi apynaujį vadą tam 3 dienų karui, kuris turėjo pasibaigti praėjusio žiemos pabaigoje. Vadovauti frontui paskirtas Sergejus Sorovikinas, kurio įsakymu buvo traiškomi demonstrantai Maskvoje ir lyginami su žeme namai Sirijoje. Pats naujasis vadas jau juokina žmonės, skaitydamas jam parašytus tekstus iš kompiuterio ekrano ir aiškindamas, kaip giliai broliška su Rusija turi jaustis jos bandoma sunaikinti, bet nepasiduodanti nors tuką Ukrainą. Мы будем исходить из необходимости максимального сохранения жизни, мира населения и наших военнослужащих. Мы с украинцами один народ. И желаем одного, чтобы Украина была независима от Запада и НАТО, дружественным для России государством. Klausantis šio teksto paskaitimo iš generolo kompiuterio ekrano trūko tik vieno, kad pabaigoje jis pasakytų slavą Ukrainė, gerojam slavą. Ir taip pašlovintų narsius Ukrainos žemę ir savo žmonės ginančius karius. O Rusijos karas prieš taikę kaimynę Ukrainą, tas, kuris turėjo pasibaigti per 3 paskutines žiemos dienas, įgauna dar vieną naują tikslą. Oficialiai šauktiniams aiškinama, kad dabar tai yra karas prieš satanistus ir gėjų paradus. Suprask, visi Ukrainos, ES ir NATO gėjai nieko daugiau netrokšta, kaip darniomis kolonomis žygiuoti į Rusiją ir joje pakeisti nuo mobilizacijos bėgančius rusus. Vaizdelis iš motivacinės Rusijos kariuomenės valandėlės. На священной войне, а мы с вами находимся на священной войне, мы победим в этой священной войне. Против нас воюют кто? Люди, которые говорят, что их не Бог, это сатана. Сатанисты воюют против нас. Люди, которые нам навязывают, что мы с вами должны ходить на ЛГБТ-парады, что у нас дети должны быть непонятно кем ЛГБТ-шниками, чтобы у нас были гей-парады. Nieko neprimena. Jokių laisvais pasivadinusių institutų, prakeiksmus bažnyčiose svaidančių dvasiškių ir jokių Lietuvos Seimo narių, arba bent kokių nors maršų. Aha, tai va, kad kažin kaip sutampa žodžiai, o kartais ir veiksmai.
Ogi Rusijos Dūmoje įregistruotas projektas skirti baudas už vadinamąją LGBT propagandą visiems. Žiniasklaidai, jeigu Rusijoje kas nors iš jos liko, knygoms, reklamai. Užsieniečius, kurie kalba ką nors gero apie LGBT žmonės, siūloma išsiųsti iš Rusijos. Tokia kaip ir galimybė Rusijoje kalinamiems užsieniečiams, kad ir šią savaitę 32-ąjį gimtadienį Rusijos kalėjime atšventusiai pasaulio čempionė krepšininkė Britney Griner. Kaip nors prasimušti progrotą su priminimu, kad yra homoseksuali ir galbūt 9 metų bausmė už kanapių aliejus flakonėlį, liks tik tai baisiu prisiminimu, kad prieš važiuojant į Rusiją žaisti krepšinį arba dirbti kito darbo, bet kokio kito darbo, būtų ne pro šalį pasidomėti į kokią šalį važiuoja. Pasidomėti Rusija ir tarptautinių ekspertų išvadomis apie sisteminį jos kariuomenės smurtą Ukrainoje būtų nepamaišę ir Lietuvos Seimo nariui Antanui Vinkui. Akivaizdžiai buvo praleidęs pro akis Jungtinių tautų ekspertės pareiškimą. Kai girdi Ukrainos moterų liudijimus apie Rusijos karius, aprūpintus Viagra, tai aiškiai reiškia tokią karinę strategiją. Aš tik vieną klausimą. Reiškia parašyta Seimas, matydamas aiškius įrodymus, kad Rusijos ginkluotos pajėgos sistemingai naudoja seksualinį turtą. Ar čia, taip sakant, ar ne per drąsiai rašom sistemingai, kad ginkluotos pajėgos naudoja ir seksualinį smurtą, ar seksualinį smurtą, bet net tą sistemingai, ar ten iš kokio dokumento, iš kur jūs žinot, kad vat, kuom remiatės. Čia į prie kiekvieno žodžio, kam kimbama. Jungtinių tautų ekspertų komisijos. Ką? Parodymais. A čia pam komisijos. Taip, jungtinių tautų ekspertų komisija. Gerai. Bet viskas gerai, pasidomėjo parlamentaras ir dabar žinos. Pasitaiko Seime žmonėms nepastebėti ir kai balsavimai praeina. Viskam gerimas Antanai pritarėm, jūs nepastebėjote, kaip mes dar nedirbom. Tiesiausia krypti sisteminius prievartavimus ir ne tik mergaičių ar moterų užgrobtose teritorijose vykdančių ginkluotojų pajėgų vyriausiam vadui parodė Estijos užsienio reikalų ministras. Ne tą, apie kurią galbūt pagalvojot, norėtų pamatyti pragarę. Would you like to see Vladimir Putin go to jail? To hell. Lietuvos generalinė prokurorė šią savaitę dėkojo Darbo partijos frakcijai už tai, kad jį vienintelė išgirdo apie prokuratūros bėdas. Tokias, kaip amžinai per maži prokurorų atlyginimai, neigiamos emocijos, su kuriamis prokurorams tenka dirbti, ir dar, kai reikia dirbti su teisėjais, kurie uždirba tiek daug, kad prokurorams iš viso dingsta noras dirbti prokurorais. Advokatais ir teisėjais norėtų, bet prokurorais ne. Užtat užsienėje juos vertina ir ypač už nusikaltimų žmoniškumui tyrimą. Mes jaučiamės vertinami, labai gaila, kad vertinami ne Lietuvoje, o vertinami esame užsienyje. Ir kaip pavyzdį galiu pasakyti Baltarusijos bylą, kuri yra dėl žmogiškumui. Pas mus tyrima, tai būtent iš jungtinių tautų buvo atvykę ekspertai ir tyrėjai domėjusi tą bylą, domėjusi praktiką. Pasidomėjom lietuviškų prokurorų dėl lukašenkiško žmoniškumo praktiką ir mes su Meška. Ta pačia diena, kai generalinė prokurorė dėkojo Darbo partijos frakcijai, kad buvo jos vienintelė Seime išgirsta, generalinės prokuratūros baudžiamojo persekiojimo departamentas atsisakė pradėti ikiteisminį tyrimą pagal prašymą apginti dėl Baltarusijoje vykdomo politinio persekiojimo ir draudžiamo elgesio su žmonėmis. Toks, pavadinkime jį Denisu, dėl paties žmogaus saugumo ir ramybės. Kartą Baltarusijoje paplatino Instagrame rastą Lukašenkos nuotrauką su užrašu fašistas. Čia, kai Lietuva stojosi į solidarumo kelią su demokratinė Baltarusijos visuomenė. Ir pernai buvo sulaikytas, nuvežtas į garstųjį sulaikymo centrą Okrestinę. Ten veikia Baltarusijos omonas. Jis sulaikytosius išlanksto įvairiomis pozomis ir taip laiko skambant Baltarusijos himnui. Muša, kankina elektrošoku, neleidžia miegoti ir keikia. Sąrašai, žinokit, nėra baigtinis. 8 puslapių istoriją, bandant papasakoti trumpiau, mūsų Denisa Baltarusijoje laikė tame karceryje ir nuteisė 2 metams už Lukašenkos įžeidimą. Be kita ko, jam nedavė vaistų, verdančių vandenių nuplikytai kojai. Lietuvos prokuroras paaiškino, betgi užteko to, kad davė dezinfekuojantį skystį ir tvarščių, o kad su sužalota koja Denisas be vaistų buvo vedamas į apklausas, neduoda jokio pagrindo laikyti tai kankinimu.
Lietuvos prokuratūra tiki ir tikina, kad Lietuvos prokuratūrai nėra suteikta teisė vertinti, ar pagristai Baltarusijoje sulaikomi žmonės ir kaip jie laikomi. Ir iš viso, ar pagristai Baltarusijoje tam tikri veiksmai yra laikomi kriminaliniais nusikaltimais. Kaip šiuo atveju Lukašenkos pavadinimas tuo, kas jis ir yra. Pasak nepriklausomos ir demokratinės Lietuvos prokuroro, Lukašenkos išvadinimas fašistu Lietuvos Respublikoje galėtų būti vertinamas pagal baudžiamojo kodekso straipsnį už šmeižimą. Žodžiu, prokuroro žodžiu. Deniso Lietuva negins, nes Lukašenkos teismų sprendimus dėl tokių, kaip jis žmonių laisvių suvaržymo ir įkalinimo, pripažįsta ir gerbė. Bent jau kol kas nors šito nutarimo neapskus ir prokuroros su generalinė prokurore nepaklaus. Tai ko tada Lietuva su visais gyvais savo prezidentais stojosi į laisvės kelią palaikyti tokių denisų, kurie išdrįsta pasipriešinti režimui. Ir mes negalim turėti specialistų, kurie tinkamai atliktų savo funkcijas ir džiaugiamės tai žmonėm, labai juos vertinam, kurie dirba už tokį atlyginimą. Tikrai atiduoda daug jėgų ir daug pastangų ir tikrai mes juos saugom. O tikrai reikia? Tikrai visus reikia? Ar čia iš solidarumo su Baltarusijos prokurorais? Nes jiems ten irgi daug darbo su neigiamom emocijom, kaip Lietuvoj, kur niekas jų darbų patenkintas nebūna. Skirelis, Valdemaras Valkiūnas ir jo išmintis arba pamatuoti ir pagrįsti apibendrinimai, kaip jau kam patogiau. Nes lietuvių, kaip sakant, tauta išvedžiotojų irgi profesionalai, žinot. Skirelis gražuliai sovietmečių buvo geriau, nes sovietmečių nebuvo jokių gėjų ir jokių liberalų. Vat atėjo liberalų laikai, už kiekvieną vis baudos ir baudos. O dabar su tą mašiną išvažiuoja per vėlinės aplankyti kapų, tai ką jis vieną kartą tai, už garažą ištraukė, jis gamtai užterš. Tie baisūs dalykai jau praeity, pasiūlymai nepritarta. Andrius Višniauskas dėl vedimo. Aš tik neminėsiu pavardžių, bet aš noriu atkreipti dėmesį, kad kolega tik pasakė, kad jis važiuoja kažkur kažką daro, bet man atrodo, jam teisės yra atimtos. Tai... Svečiuose yra Robertas Povilaitis, vaikų linijos vadovas. Labas, Robertai. Labą dieną. Kokia buvo vaikų linija prieš 25 metus, nes būtent tokią sukaktį dabar įminė? Tai tuo metu buvo maža, žvėrinė, dviejose kabinetuose su telefonu, kuriuo buvo galima paskambinti tik tai vietiniu numeriu mieste, o tam, kad paskambinti iš kitur, reikėdavo rinkti visokius tarp miestinius kodus, tai ir reikia mokėti už tai, ar ne? Tai iš pradžių, tai tie, kurie skambindavo mieste, tai tuo metu buvo tas laikas, kai pokalbiai būdavo nemokami, jeigu yra skambinama tam pačiam mieste, bet mokamas tas abonentinis mokestis, tai čia tai buvo sukonstruota, tik tai, aišku, vėliau ten po kiek laiko, po kažkiek metų atsirado tie nemokami 800 numeriai, kur jau tada iš visos Lietuvos galėjo skambinti ir jau tenais jau tuo metu jau tada apsijungia trys miestai. Tai yra Vilniaus, Kauno ir Klaipėdos vaikų linijos, nes jos atsirado taip paraleliai, ne kaip skirtingų metų, bet ta pati idėja. Tai ir kažkada tai susitikę, skalbėdavom, o tai kodėlgi nesusivienyti ir kažkaip tai nepradėti darbuotis kartu. Tai taip ir padarėm, atsirado vienas numeris ir tada jau vaikai galėdavo skambinti tuo numeriu. O dar prabėgus ten kažkiek metų, dabar jau yra europinis numeris, kuris yra daugybė Europos šalių toks pas. 116, 111, tai čia tokia idėja buvo, kad kažkaip vaikų pagalbos linijos, kad turėtų vieną numerį visoje Europoje. Na, gal ir dar truputį priekį žiūrint, kad gal dar galėtų kartais paskambinti, tarkim, jeigu išvažiavęs yra, iš Lietuvos vaikas į kitą šalį ir norėtų pasikalbėti lietuviškai, gal galima būtų dar sujungti su tą šalim. Bet čia dar tokia idėja, kuri dar nėra realizuota, bet galbūt kada ir ją pavyks. Žmonės, kurie sužino apie vaikų liniją ir pagalvoja, kad gal visai būtų naudinga skirti laiko ir ateiti savanoriauti,
Dažnai išsigąsta, kad aš nemokėsiu, negalėsiu, netiksiu. Ką tokiem žmonėm daryti ir ką jiem galėtumėt pasakyti? Taip, pirmas dalykas yra, kad išsigąsti, sunerimti ir galvoti, kad aš nemokėsiu, tai čia pats normaliausias dalykas. Ta prasme, tai tam ir yra atranka ir mokymai, mes stengiamės darbuotis, pamokyti, padėti tiem žmonėms, įgauti ten tų reikalingų žinių, įgūdžių, kad ir būtų drąsiau ir kad žinotų, kaip tas bendravimas vyksta. Tai tam ir yra skirti tie tas laikas mokytis, o šiaip tai, kad savanoriai, kurie ateina į vaikų liniją ir skiria savo laiką, tai man atrodo, daug kas randa labai prasmingo laiko tame. Na, man atrodo, padaro labai svarbų sprendimą gyvenime, nes šiaip tai pagalvojus, tai nėra toks trumpalaikis dalykas. Čia, ta prasme, čia yra rimtas įsipareigojimas. Čia reikia nuspręsti, kad aš norėsiu dabar skirti savo gyvenimo laiko vietoj to, kad aš kažką ten kažkur eisiu. Aš eisiu mokytis ten per savaitę, vieną, du kartus, kažkiek mėnesių, pavyzdžiui, dabar apie 4 mėnesius tie mokymai trunka. O vėliau, na, vat, ar ateidamas prie telefono, ar čiatų ten iš savo kompiuterio, atsiliepinėsiu, vat, kažkiek laiko valandų ten per mėnesį būdėsiu. Tai čia yra toks, nu, sakyčiau, rimtas įsipareigojimas, bet tuo pačiu jisai, man atrodo, priduoda daug tokios prasmės. Žinoma, kad taip. Turiu pagrindą sakyti, kad dažnai žmonės baido tai, kad aš nemokėsiu gyventi su tuo, ką išgirsiu iš to arba kito vaiko ir negalėsiu jam padėti. Kaip išmokomi žmonės išgirsti tą vaiką, priimti, ką jis sako ir na, pačiam nepradėti kentėti nuo to? Čia du dalykai turbūt yra. Vienas dalykas, kaip išmokti klausyti, tai čia mokantis, tą galima išmokti ir kartais mes turim netgi atmokyti tam tikrų įgūdžių, kur na, kartais žmonės linkia dalinti kokius patarimus į kairį, dešinį daryk, taip daryk, taip ir tik tai su tais patarimais, kai žmonės duoda kitam patarimą, nelabai kartais būna aišku, kaip jį gyvendit. Nu, pavyzdžiui, sako, neliūdėk. Nu, labai geras patarimas, jame trūksta esminio komponento, o kaip dabar man tą neliūdėjimą pasiekti. Tai dėl to mes stengiamės truputį atmokyti tų dalykų, kad nepulti ten nurodinėti, ką ten vaikai turi daryti, bet iš tiesų bandyti klausytis, ką vaikas nori pasakyti, kartais nori jis patylėti, kartais jisai nori, nežinau, ten papykti, kartais svarbu jam sujausti, kad yra žmogus, kuris domisi, kas jam yra, kuriam rūpi. Ir kartais ten, tiksliau, net ne kartais, aš sakyčiau, daugumai atveju nereikia ten pulti kažką spręsti. Dažnai reikia žmogaus, kuris yra greta ir gali tave suprasti ir gali truputį tai palaikyti. Kaip žinot, palaikyti už rankos galim kartais žmogų, kai gyvai susitinkam. Tai čia toks žodžių palaikymas. Tai man atrodo, čia tokia esmė yra tos vaikų linijos. Turbūt lygiai tas pats galioja na, ne tik vaikų linijoje bendraujant su vaiku, bet ir kiekvienoje šeimoje, bet kokioje kitoje aplinkoje. Kaip kito jūsų požiūrių santykis su vaikais, požiūris į vaiką Lietuvoje per tuos 25 metus? Ar skiriasi vaikai, kurie skambino anksčiau, kai jūs pradėjot, nebūtinai prieš 25 metus, bet tada, kai pradėjot, lyginant su tais, kurie skambina dabar? Jeigu kalbėt apie vaikus, tai yra kažkokių universalių dalykų, kur ten, sakykime, kažkokios temos, kurios labai yra na, dominuojančios, daug metų besitęsiančios, na, tai paimčios, tarkim, santykiai ir sunkumai su tėvais. Amžinas dalykas ir, kaip sakyt, visą laiką... Kaip žmonėje turbūt. Taip, su draugais, vėlgi, nesutarimai, konfliktai, vienišumo kažkokie dalykai. Jų irgi visą laiką buvo ir bus. Bet kartais sviravimai atsitinka, ir aš gal du dalykus paminėčiau. Tai vienas dalykas yra, kuris nutiko pandemijos metu. Tokio reiškinio mes nebuvom stebėję turbūt anksčiau niekada. Tai kad skambučiai ir temos pradėjo sunkėti. Ir vaikų tokių, na sakėjim, mes dar kartais tokių yra ir pašdykavimų, kur vaikai irgi taip kaip sakyti linksmai nusiteikia, tikrina, skambinėja, žiūri, ką mes čia veikiam, kaip mes čia reaguojam ir taip toliau. Tai išdykavimų mažėja. Ir temos rimtėja. Tai toj vietoj, na ir, pavyzdžiui, buvo momentas, kai na, skambučių, kuriuose vaikai pasakoja, išsako, kad turi kažkokių minčių apie savižudybę.
Reiškia, nebūtinai ten jau puola daryti, bet kad, kad atsiranda tokias mintys ir sukasi. Tai tokius skambučių ta tema pradėjo kilti į patį viršų. Na, o tarkim, patyčios, kur būdavo paprastai trejetuke dažniausių temų, per pandemiją, ir kai mokyklos buvo uždarytos, ta tema nukrito labai žemai, ir čia turbūt buvo tas iš tų vienintelis atvejis, kiek aš atsimenu, kai toks įvyko įvykis, kai ta patyčių tema taip dramatiškai sumažėjo, ir labai tikėtina, kad jų iš tiesų sumažėjo, nes tų pastatų ir tų vietų, kur vaikai susitikdavo anksčiau ir skaudindavo į kitus, sumažėjo. Reiškia, nebegalėjo vaikai eiti ten ir stumdyti ir užgaulioti ir taip toliau. Ir čia toks, kaip sakyt, keistas dalykas yra, kad na, natūralus toksai vat, įvykis, na, tokia pandemija, padarė, kad patyčių būtų mažiau. Tai dabar pandemija baigėsi, tos patyčios grįžta vėl į, kaip sakyti, tas pačias aukštumas. Klausimas, kaip ten toliau seksis su jomis, nes nu, turbūt reikia kitų būdų, ne tik mokyklos uždarimų, kad tų patyčių sumažėtų. Tai šeštai atsiliepdamas į tą vaikų tas temas, bet jeigu dar kitas klausimas, kurį keliate apie požiūrį gal į vaikus, į vaikų auklėjimą, tai čia man atrodo, kad įvykė labai rimti pokyčiai. Aš dar kartais studentams tokią cituoju iš 18 amžiaus elementorio tokią odę rykštį. Ten yra šlovinama rykštė. Ten papasako, kaip reikia mušti rykštę mažus vaikelius. Ir kaip ten viskas tada pagerėja. Reiškia, kaip vaikai tampa labai geri. Tai man atrodo, kad jau tas požiūris tikrai jau yra, kaip sakyti, atgyvenęs. Bet jeigu mes dar kokius 6, 5, 7, 8 metus atgal nukeliautume nuo dabar, tai mes dar turbūt atsimintume, kad būdavo dar protestai, mitingai prie Seimo, kur susirinkę žmonės bandydavo pasakyti, kad negalima uždrausti smurto prieš vaikus. Vienas Seimo narys, kadaise net buvo pasakęs, kad čia yra kultūrinis paveldas, kurį reikia kažkaip tai saugoti. Tai čia štai buvo dar toks dalykas, bet na, įvyko įvairiausių ten dramatiškų įvykių ir man atrodo visuomenė pasikeitė. Man atrodo, čia per tuos metus tikrai pasikeitė ir įstatymas atsirado ir man atrodo to supratimo, kad na, tikrai to skaudinimo, tos jėgos fizinės ar emocinio kažkokio smurto naudoti vaikų auklėjimą tikrai nereikia. Bet aišku, tam, kad pasikeistų auklėjimo įpročiai, tam reikia labai daug irgi mokymų tėvų, padėti tėvams, kad jie, kaip sakyti, persiorientuotų, kad jie atrastų kažkaip tai tos būdus, kaip auklėti. Nes, aišku, jeigu nežinai, kaip tą daryti, jeigu, tai tada ir naudosi tai, ką tenais tau darė ten, tai Bet man atrodo, kad šviesėja, tas požiūris tikrai keičiasi į vaikus ir vaikų auklėjimą. Vaikų linija turi vieną labai gerą bruožą, jį kažkaip labai neįkyriai sugeba paaiškinti, bet kam, kad vaikui yra natūralu išdikauti. Ar galima išmokyti visą visuomenę, kad vaikas tai nėra suaugęs žmogus, vaikui yra natūralu kartais gudrauti, išdikauti, kažkaip tave erzinti, nes tai yra vaikas? Na, kalbamės, šviečiam, man atrodo, kad galbūt, aš nežinau, ar galima, bet man atrodo, reikia ir svarbu apie tai kalbėtis. Ir tai, kad vaikai vat, per pandemiją pradėjo mažiau išdikauti, tai mes netruputį sunerimom. Nes, ta prasme, jeigu vaikams net nebekyla ar mažiau norisi net išdikauti, tai čia kažkas vyksta su ta vaikų savijauta, kad jau net nenori išdikauti vaikams kaip tik, būtent, taigi čia taip ir turi būti. Kadangi dar išdikauti, jeigu ne vaikystė. Tai taip, ir toj vietoj, na tai ir kitas dalykas yra vaikai ir skambina į vaikų liniją ir ten tikrina, ar ten galima pasitikėti. Tai jie dar paskambins daug kartų ir pasižiūrės, pasakys kokį nors ten išgalvotą dalyką vieną kartą ar 5 kartus ir žiūrės, kaip mes reaguojam. O kodėl jie taip daro? Tai vienas dalykas yra to, gali būti dėl to, kad turi pagrindo nepasitikėti kai kuriais suaugusiais ir galbūt yra nukentėję, galbūt yra kažkokio tai to susidūrę, kad suaugusiais negalima pasitikėti. Tai tada jie tikrina mus ir kažkurioje vietoje po 5 karto jie sako, žiūrėkit, aš čia kalbėjau kažkokius niekus, o žiūrėkit, dabar yra toks dalykas, apie ką aš jau norėjau papasakoti. Na, tai užsitarnavo pasitikėjimą ir tada atsiskleidžia. Tai taip, man atrodo, kad tikėtis, kad vaikai būtų tokie, kur
visi labai rimtai kalba ir sako, laba diena, turiu štai dabar tokį sunkumą ir norėčiau apie jį pasikalbėti. Nu, man atrodo, čia nerealu yra. Ta prasme, čia ne apie vaikus yra. Ta prasme, vaikai tikrai, jie bandys apie savo sunkumus pasakyti per kažkokį pykimą, per kažkokį savo, reiškia, kažkokią situaciją, kur bandys mus ten suerzinti, bandys kažką ten padaryti. Ir jie kažkaip transliuoja, kad kažkas jiems yra negerai. Mes tada turim bandyti suprasti, išskaityti kažkaip, padėti, išsiaiškinti, kas jiems yra. Kas nori padėti išsiaiškinti, kas nori padėti iš nelaimingo vaiko tapti kažkam laimingesniu vaiku, galų gale kas nori geriau išmokti klausytis, girdėti ir turėti geresnius santykius savo šeimoje, ne tik viso visuomeniai, vaikų linijoje puikus dalykas. Ačiū, Robertai, už pokalbį. Ir ačiū visiems vaikų linijos rėmėjams ir savanoriams. Iki kito šeštadienio, o laidos įrašas kaip visada bus LRT mediatekoje. O atsisveikinimui, žmonių pasaulis ir gyvūnų pasaulis kartais yra labai panašus. Taip, aišku. Kai tėvų penimi vaikai pripranta viską gauti iš tėvų tiek vienam, tiek kitam pasaulyje, kartais nustemba, kodėl, pavyzdžiui, maistas į pravertą snapelį neskuba taip, kaip visą laiką iki šiol. Iki. Akivaizdžiai buvo praleidęs pro akis jungtinių tautų. Neškiuk, aš neskubu, aš visai neskubu. Kažkaip malas ir liežukas, bet nieko tokio.